Gal nereikėtų krepšinė pereiti į boksavimąsi, bet už tą kovą, už netgi tos pasistumdymus tikrai aš labai džiaugiuosi dėl komandos. Tikrai metėm didelę kovą, daug įdėta pastangų, tai didžiausi sveikinimai vyram. Bet gal tai pasakysiu, norėčiau šitą pergalę skirti Džehensui, Manigatui. Dėl to, kad rungtynėse su Klaipėdoje, nukritus ant šono, jam atskilo kauliukas ir žaidėjas šiandien sužaidė tokias rungtynės. Tai man kaip treneriui nežinau, ar yra kažkas per tiek metų mano treniravimo, nedaug čia, kiek 8-9 metai, bet toks pasiaukojimas, tai žinokit, net neįsivaizduoju, būtų žiauriai nesmagu pralošti tokias rungtynės dėl to žmogaus. Neturėtų aukštaugį, bet laimėt kovą dėl atšokusių kamuolių, čia paradoksas. Tai visi, kai visi kovoja vienas už kitą, tai tie centimetrai netaip svarbu. Ir žinot, daug kovos, daug kietos kovos, daug emocijų iš mūsų, iš jų. Mes gal tuo momentu prie minusinio rezultato šiek tiek paleidom tas emocijas, jie susikrovė persvarą, kai mes grįžinėjom į rungtynės, atsirado pas juos emocijos ir taip gavosi, kad baigiam rungtynės pergalingai ir turim laiko pasiruošti rungtynėm Klaipėdoje. Mačo pradžioje labai prastai pataikyti iš toli, tas ir perdegė psichologiškai. Tai mes ir baigiam rungtynės 23-5, tai tikrai yra prastas rezultatas, tuo labiau, kad metė tie žmonės, kurie gali mesti. Tai manau, kad metimų selekcija buvo šiek tiek prasta, mes metėm tokius metimus per rankas, kur galėjom gal paieškoti ekstra perdamo vadinamo laisvam žmogui, bet šiuo atveju nugalėtojai, tai yra žaidėjai, jie neteisėmi, o mums treneriam, aišku, reikia padaryti dar išvadų, nes tikrai praleidžiam daug taškų tiek ten, tiek čia, bet šiandien puolimas nugalėjo, reikia ieškoti kitų būdų, reikia ieškoti, kaip stabdyti Neptūno puolimą, norint laimėti Klaipėdai. Bet kaip jums puolimą atrodo, randasi problemų, reikia tik padauti kamuolį, žaisti vienas prieš vieną? Žinot, reikia ieškoti kažkokių nestandartinių dalykų, žaisti paprastai taip, kaip turėtum žaisti su stipria priekinė, su didelė priekinė linija, nesigaus. Tai mes ieškom variantų, duodam galvos iki Neptūno, o jie duoda mums, tai čia tas vyksta tas mačas. Turėsit rezervą iš aukštų ūgių trečiam mačiam? Nežinau, manau, kad ne. Negerėja nei tam, nei tam. Tai aš labai tik tai noriu, kad tikiuosi, kad Manigatai nieko dar daugiau neatsitiko šiandieną. Lekūno išsukta koja, tikiuosi, nestipri ir stepas. Panašu, kad liktai vėl tas pats raumo gali būti, gal įplyšo, nuplyšo, tai tikimybė, kad žais maža jau. Nežinau, dar sakau, diagnozė, tik tai naktį sužinosim arba rytoj ryte, bet pagal pirmą taip, kaip atrodo, tai nėra labai gerai, bet turim Igną Fiodorovą, turim Tomą Galecką, kuris šiandien trumpam išėjo ir iš karto tritaškį įmetė, tai labai džiaugiuosi dėl jo ir sakau, visi žaidėjai buvo pasiruošę šiandien mirti aikštelėje ir tas yra svarbiausia. Ačiū. Pirmoji pusė liktai sekės neblogai, galėjom dar daugiau atsiplėšti, mus šiek tiek stabdė mūsų klaidos. Klaidų darom antras rungtynės nedovanot, nedaug play-offams. Na, rungtynių antroji pusėje išsibaudavom, be abejo. Jerry Johnson ne tik šiek tiek išmušė iš vėžių, bet sakau, čia nėra pasiteisinimas. Mes šiandien turėjom laimėti rungtynės. Žinot, kad varžau komandai nebus aukštų iš šašį? Žinau, bet tai ne visada mums padeda. Kadangi reikia taikytis prie varžovų stilius ir kažkiek keisti savo žaidimo stilių. Klaipėdoje liktai tą geriau sekėsi daryti, šį kartą nepavyko. Ko pritruko, kad gali kas žemėmis kartus sudėjus tik 9 taškus pelnė? Na, visų pirma, man būtų gerai, kad jie neišsibaudotų, kad jie būtų. O kai ir taip turim ganėtinai mažą rotaciją aukštų ūgių tarpę, Tai jų ir pritrūko, vadinkim. O mačio pabaigoje nepavyko apsiginti nuo varžovų lyderį vienas prieš vieną žaidimą? Taip, turim kelis variantus. Vienas variantas tai bandyti apsiginti vienas prieš vieną. Bandėm išanalizuoti jų individualias savybės. Deja, tą, ką jie moka geriausiai, tą ir darė, žaisdami vienas prieš vieną. Ir be abejo, tas buvo vienas iš rungtynių lūžių mūsų gynyba vienas prieš vieną.